klientą po valandos mane pastebės, galbūt jie netingės prieis man pasakyt dalių, kad rezervuotas aš nekūtės, gerai girdžiu, ką sako valdžia, tokiems kaip mes nebėra vietos Vilniaus centre, su puteliu alaus aš gazdinu praeivių, čia dar būtų nieko blogiau, kad aš gazdinu turistus iš Lenkijos, Latvijos, Rusijos, NATO, kongreso narius iš Seimo deputatus myžantį ant prezidentūros sienų užsikramentą, senamestyje dirbant ir gyvenant į prezidentą. Žinai, kur judėjimas, eik, pasistengk, nepalūžti, ten gali įpūsti, ei, nori nuo alaus ant soliuko prabūsti, ką ten čia šinamendai, ir sako, valdžia turbūt skamba jokinkai, patiems ar ne, gražai gerti alūnės tekas, per kūsų, jog mažulės tik gražėja, ir nuotaika gerėja, kvepuoju laisvų orų, ant šito šūdo padėjęs, kokio velnio, gruzinas taisyklės tos, kurios vardan kabuko yra pritaikytos, tai tu, nekiškas savo nago, tau neužteks savo piniginių plačių, kaip sako žmonės, nemokit, nereikia lysti, taip, kad negalbūtą maską darai gali pasiklysti ir giliai ir šūdą įlysti, taip, kad patariu mums proto neknysti, nes hebra ir sėsi ten ir vos visada, nes jau tokio žmonių laisvų valia, ši galia stipresnių už bet ką, ja. Periferijoj prajokink dar kartą mus, davai dar kokią akciją. Jokas vienintelė tavo akcijų racija, gal sėdėti publikacija. Kad ir už švarą gal sumokėt tą už orą, manai užparinsi svarą. Suprantu, kiekvienam savo durą, bet gal tiesiog nuo miesto džiazo old school'o Vilniaus vokiečių gatvėj. Senuko legendoj vakarais save randam, gal prisijungsi nekandam. Merginos kaip ruošis ir kaip gyvenimas baisios, o gal tiesiog atsipusk ir įpusk laisvės. Pasidalinę teritorijom, bomžai varto istorijom, sugraudins ar prajokins, tik duok auditoriją, kabina medų iš korio ar dumblą iš raisto, visiem viskas svarbu būtų laisvė, žalia žmogau, neieškok čia karo. Aš atėjau čia ne tam, kad klausyt tavo bazaro, gali rašyt savo popierius, įstatymo poterius, niekas nepasikeis, yeah. Bet aš vis tiek gerčiau alų savo vokiečių gatvėj.